Rugpjūčio mėnesį ketvirtame bendrabutyje jau baigėsi rekonstrukcijos darbai. Pakeisti visi inžineriniai tinklai, perplanuoti kambarių išplanavimai. Nauji gyventojai nuo šiol gali džiaugtis itin gražiu bendrabučiu. Šiuo metu baigiami rinkti baldai. Kiek aš paskutinės žinias turiu, visi baldai yra suvežti, tačiau atliekami dar kai kurie tokie pataisimai, netitikimai ir taip toliau. Trūksta tik tai virtuvėse taburečių. Nuo rugsėjo pirmos suremontuotame ketvirtame bendrabutyje apsigyveno nauji gyventojai. Pasidomėjome, kaip jiems sekasi ten gyventi. Kas patinka? Nu, viskas, kad naujas, saugu kamerų filmuoja, viską niekas nefoks jau tikrai. Nu, šiaip baldai nauji, ten inventorius visas naujas. Šiemet pirmi metai, kai gyvenu bendrabutyje, bet tikrai džiaugiuosi savo sprendimu, jog pasirinkau būtent šį bendrabutį, gavau galimybę čia gyventi. Ir pakol kas tikrai neketinu keisti savo gyvenamosios vietas. Ir šiaip nei triukšmauja čia žmonės, nei ką, ramiai gyvenam. Ir patinka, kad ramiai gyvenam. Taip, labai. O ko dar trūksta? Ką žinau, panelių trūksta.